Sveiki, eteryje Raseinių krašto televizijos žinios ir šiandieną laidoje matysite. Iš arčiau susipažinkime su slauga namuose, viena iš socialinių paslaugų centro teikiama paslauga. Nuo lapkričio pirmosios mokykliniai autobusai važiuoja su papildomomis įspėjamosiomis šviesomis. Kaip iki švenčių padailinti savo kūno linijas? Nuo šių metų lapkričio pirmosios dienos įsigaliojo kelių eismo taisyklių pakeitimai, kuriuose nurodytoje, jog mokykliniuose autobusuose papildomai turi būti įrengtos įspėjamosios šviesos. Susisiekimo ministerija atsižvelgdama į tai, jog per pastarosius metus vis daugiau nelaimingų nutikimų kelyje, kuomet nukenčia mokyklinių ar kitokio autobusų važiavę ir iš jo išlipę vaikai, pasiūlė mokyklų autobusus ženklinti įspėjamosiomis mirksinčiomis oranžinėmis šviesomis, taip užtikrinant mokinių saugumą įlipimo ir išlipimo iš mokyklinio autobuso metu. Pagal valstybinės kelių transporto inspekcijos reikalavimų aprašą, ant mokyklinio autobuso turi būti įrengtos 4 įspėjamosios mirksinčios oranžinės šviesos, 2 žibintai priekinėje dalyje ir 2 mokyklinio autobuso galinėje dalyje. Raseinių prezidento Jono Žemaičio gimnazija turi 1 mokyklinį autobusą, kuriam taip pat yra taikomi šie reikalavimai. Yra toks reikalavimas, pas privalom jį vykdyti, taip iškilo aišku problemos, kas tą galėtų atlikti šitą paslaugą, įrengti švyturėlius. Kiek tai kainuotų, na, tai iš tikrųjų tokie organizaciniai dalykai, o diskusijos kaip ir nėra. Tai yra privalu vykdyti ir mes tą nurodymą vykdom. Ir kiek kainavo šitas? Sąskaitos dar neturiu, bet kiek darbai kainuotų, tai yra 900 litų. 900 litų. Tai vienur kitur buvo gal šiek tiek, Šiauliuose liktai buvo šiek tiek pigiau, bet skaičiavus kelionės kaštus, tai vis tik gaunasi suma labai panašiai apie 900 litų. Sakykite, kada pradėjote tos darbus su autobusiku? Tai pirmiausia, reikėjo, aišku, susirasti tas firmas, kurios galėtų atlikti, tai šiek tiek užtruko. Tai visi organizaciniai dalykai truko beveik 3 savaitės, tai galutinai visai nesenai įsirengėm ir dabar jau atitinkam visus reikalavimus ir vykdom tas, kas nurodė mūsų valdžia. Jūsų nuomonė, ar visgi toks kelių eismo taisyklių tokia pakeitimai ir visgi duos naudos, ar ne? Viskas, kas yra susijęs su vaikų saugumu, jų užtikrimu, turėtų būti vertinama teigiamai. Tai jeigu tai iš tikrųjų padės kelyje apsaugoti vaikus, tai vertinkim teigiamai. Tai kaip visą laiką mūsų valstybėje norėtųsi, kad tą galėtum žinoti šiek tiek iš anksto, susiplanuoti, planuojant metams biudžetą, o iš tikrųjų tai tuos pinigus jau tada reikia, tokių pinigų nebuvom nusimatę. Tai iš tikrųjų tai reikia, sakykim, tada suspaudyti kitas eilutes, o arba kreipiesi į savo steigėją ir prašai, kad padėtų šiuo atveju. Be jokios abejonės, kitų transporto priemonių vairuotojai, artėdami prie specialiomis šviesomis mirksinčio mokyklinio autobuso, turi būti atsargesni. Privalo sulėtinti greitį, o prireikus iškart sustoti, kad galėtų praleisti vaikus. Taigi, laikykimės saugaus eismo reikalavimų ir gerbkime vieni kitus kelyje. Slauga namuose. Viena iš jautriausių socialinių paslaugų centro vykdomų funkcijų. Tačiau, ko gero, sunkiausiai suprantama tiems, kurių namus aplenkė nelaimė ar vieniša senatvė. Socialinių paslaugų centro vadovas kaip tik šią savaitę baigė lankyti seniūnijose, kuriuose buvo organizuojami susitikimai su lankomosios priežiūros specialistais. Pasak direktoriaus, anksčiau buvo organizuojami susitikimai jų įstaigos patalpose, susirinkdavo didžiulis kiekis dirbančiųjų, tad konkretaus problemas sprendžiančio pokalbio nelabai įvykdavo. Šiandien, pasak Arvydo Spurgos, aplankius beveik visą seniūniją, susidaro visiškai kitas vaizdas. Lankomosios priežiūros specialistai, dienos socialinės globos darbuotojai, siaurasnėme rate išsako daug minčių, kaip tobulinti darbą, teikiamas paslaugas, kokių seminarų mokymų norėtų patys. Susitikimus su socialiniais darbuotojais vyksta ir Raseinių sąjūdžio Rasai atstovas. Bendraudamas su 2 pagojukų seniūnijoje dirbančioms specialistėmis, jis akcentavo, kad mūsų visuomenėje yra nuvertinamas sunku socialinių darbuotojų triūsas. Pasak Rasų judėjimo atstovo, mūsų krašte labai jaučiamas savanorystės trūkumas. Tačiau sąjūdžio tikslas suaktyvinti jaunimą, paskatinti domėtis aplink esančiais. Per metus sukūrėm tokia organizacija, kuris startuos jau šitą mėnesį, tai reiškia, bus pirmą kartą Raseiniuose savanorystės fondas, kada jauni žmonės, kurie tikrai nori prisidėti ir pagelbėti savo darbą, savo veiklą kažkom, jie mėgins prisidėti būtent ir prie jūsų.
Taipogi jaunimo apskritas stalas, tai reiškia visos jaunimo organizacijos egzistuojančios Raseinių rajone irgi sės prie vieno stalo ir bandys spręsti savo problemas. Ir galite sakyti, kad tai nieko nesusiję su jumis, bet mums tiek yra susiję su jumis, kad mes norim turėti lankščią jungti su jumis, kad galėtume tikrai gelbėti, padėti kažkurioje vietoje tom nestandartiniam, jum atsiradus nestandartiniam situacijom. Mes neturim finansinių tokių išteklių, kad kažką galėtume skatinti pinigais ar kažkaip kitaip. Mes galėsim tik tai vieni žmonės pakalbinti tos, kurie patys galvoja, kad tai yra geras darbas ir tas geras darbas jam teikia, kai aš sakau, sielai kažkokį pilnatvę, pasitenkinimą. Socialinį darbą dirbančiam bene sunkiausia yra išmokti atsiriboti nuo prižiūrimo asmens problemų. Sunkiausia? Visų bėdų neparsinešti namo, gal tų, ką seneliai tai išreiškia savo, tas norus, pageidavimus, emocijas, gal tų, bet vis tiek tenka parsinešti, aišku. O kiek jūs pati asmeniškai jų prižiūrite? Turėjau 2 močiutės, dabar 1. Turiu. O tai, sakykime, nežinančiam žmogui, kas tai yra slauga namuose, tai gal jūs galėtumėte papasakoti, kas tai yra? Ką jūs darote, ką jūs privalote padaryti, ką darote savo galbūt gerą valią? Na, čia yra paliai poreikių senelių, yra, kurie turėjo vieną senesnę močiutę, tai reikėdo ir valgyti padaryti, ir vandens, ir pečių iškurenti, ir išplauti indus, ir, nu, ta prasme, patalinį išskalbti. Kita yra stipresnė pas mane močiutė, tai daug maž vandens parnešti, tų malkų, sniegą, nu, kas žiemą, nu, tokie, nu, patys element, jo, tie pagrindiniai dalykai patys. Kiek jūs valandų per dieną skiriate? Šiaip yra skirta tik valanda man dienai, bet aš užtrunku ir pusę dienos ir ilgiau. Ar gražiai pavyksta bendrauti, nes yra iš tikrųjų tų senelių? Aš nesiskundžiu, tikrai, kad gražiai. Neturiu aš problemų su savo mučiutėm, neturėjau ir tikiuos, kad neturėsiu. Jūsų įstaigos direktorius organizuoja dabar tokius susitikimus, kaip jūs galvojate, kiek jie yra reikalingi, ar yra naudingas tas vadovo atvykimas į vietą, pažiūrėjimas, kuomgi iš tikrųjų tas žmogus dirbantis tiesiogiai su senai žmonėmis yra, kuom gyvena, kuom kvėpuoja. Smagu, kad domisi, kad klausinė, kokio turim rūpešių, kad žada padėti, jeigu kas, nu, ką aš žinau, džiaugiuos, kad parodė dėmesį šitas direktorius. Ankstesnė neturėjo tokių norų. Artėjančią šventės pasitikime gražus ir sveiki. Ko gero, ne viena moteris ir ne vieną kartą prieš šventės bandė visokius metodus, kad kalėdas ir naujosius metus galėtų sutikti sulieknėjusi, pasipuošusi suknelė ar kostimėliu, kuris seniau buvo ankštokas. Daugybė dietų žadančių stulbinamų rezultatų per trumpą laiką galima rasti visur. Tačiau ar nepakenksime sau? Ar išties galimas toks poveikis nekenkiant savo sveikatai? Tikrai yra. Tiktais norėčiau pasiūlyti, kad ne iki švenčių, bet apskritai gyvenime, kad to laikytis reiktų. Yra daugybė iš tikrųjų ir programų, ir daugybė metodų, kaip galima ten 3, 4, 5 kilogramus per mėnesį numesti. Tikrai moteris visos išbandė daugybę produktų, galbūt ir neleistinų, kurie uždrausti yra. Tai aišku, tai mes kalbam apie nesveiką, ar ne, būdą mesti svorį. Tačiau mes būtent kinesterapeutai pagalvojome, kaip sveikai tą padaryti ir kaip vat, būtent, kad nesugrįžtų niekas. Nesugrįžtų ir žmogus tiesiog išmoktų, kaip reikia gyventi. Ko gero, tas yra svarbiausia. Pirmiausia, kada ateina moteris, mes ką turime padaryti, tai įvertinti jos kūno kompoziciją. Tai yra, kiek pas ją yra būtent riebalinio, raumeninio procentas audinio, koks yra vandens santykis organizme. Nes nuo to labai priklauso, kokią programą mes jai galėsime pasiūlyti. Toliau, aišku, yra sudarimas dietos. Dieta, tai daug kas įsivaizduoja, kad dieta, tai aš jau nevalgau nieko. Nieko panašaus. Mes būtent vadovavome sveikos mitybos principais bei taisyklėmis ir žmogus valgo normalų, skanų maistą. Tiek, kad yra paskaičiuojamas kalorijų kiekis, kiek žmogus privalo suvalgyti ir nori pabrėžti, tai nėra 500 kalorijų ar 800 kalorijų, ką dažnai moteris daro, nors ir vyrai girdėjau, ką daro. Reikia iš tikrųjų valgyti tiek, kiek reikia, bet aišku, ar tai specialistas, o galbūt ir pats žmogus, kuris labai domisi, gali tą pasiskaičiuoti. Stengiamės įvesti režimą, kad žmogus valgytų kiekvieną dieną tuo pačiu metu ir neatsisakytų vieną iš pagrindinių
maisto davinių, tai yra pusryčių arba vakarienės, ką dažniausiai darome. Be abejo, sudarome tą dietą savaitėj, kiekvienai dienai, kad dieta nebūtų nuobodi, atsibostų, ar būtų neskanu. Visą laiką kalbame su klientais, ar mėgsta vienus ar kitus produktus ir sudarome tą dietą būtent iš tų produktų, kurie jam yra skaniausia. Toliau, aišku, yra kiti metodai padedantis šiek tiek lieknėti greičiau, sakykime, masažai. Jeigu kalbant apie ilgalaikį poveikį, daugelis mėgsta darytis limfodrenažinius arba anticeliulitinius masažus. Ne visi žino, kad šie masažai duoda greitą, gražų efektą, tačiau jie nėra ilgalaikio poveikio. Reikia daryti iš tikrųjų visą kompleksą procedūrų ir mes asmeniškai neatsisakę esame daryti anticeliulitinius masažus, mes darome liekninamosius masažus. Tai yra gana stipriai suaktyvinama būtent kraujotaka kapiliarinė poodyje ir tiesiog riebalinis audinys mankštos metu, nes iš karto po masažo norėtumėm, kad klientas galėtų mankštintis, energija įmama būtent iš to susikaupusio riebalinio audinio. Tai yra vienas iš dar papildomų metodų. Toliau be abejo niekur nedingsim be mankštos. Daugam problema, bet kai pradeda, mato, kad visai ir neblogai. Mankšta, jeigu norime greitai numesti, nu kaip greitai, kiek įmanoma greičiau, sakykime, geriausiai mankštintis kiekvieną dieną. Dažna moteris sako, kad aš mankštinuosi namie. Kai paprašai parodyti, kokius pratimus jį daro ir kaip jį daro ir kiek kartų kartoja, tai faktiškai galiu pasakyti, jos nieko nedaro. Darom mes tradicinius įvairiausius atsilenkimus, kojų kilnojimus, tačiau mums sunku, bet mes efekto jokio nesulaukiame. Nes pratimai iš tikrųjų turi būti parenkami kiekvienai moteriai individualiai, būtent jos probleminiai kūno vietai. Ir kaip ir minėjau, padarytas masažas plus mankšta padeda greičiau būtent deginti riebalus susikaupusius tam tikroji kūno vietą, nes kiekviena moteris labai skirtingai linkusi pilnėti. Ir į tai reikia labai svarbu yra atsižvelgti. Toliau kitas iš neką menkiau svarbių dalykų yra būtent psichologinis mūsų nusistatymas, sakykime. Tam tikslui, aišku, žmogus gali pats domėtis, pats skaityti, ieškoti problemų, kodėl jam antsvoris būtent linkęs kauptis. Mes taip pat siūlome tokius meditacinius užsiėmimus, kada žmogus tiesiog supažindinama su tuo, kokios problemos jame gali slypėti ir bandyti tas problemas pačiam iškelti viršų ir jas spręsti. Nes nuo žmogaus psichologijos priklauso ko gero viskas. Tiek ką jisai valgo, kada jisai valgo ir kiek jisai valgo. Ir visas tas kompleksas tokių priemonių iš tikrųjų padeda sveikai, nežalojant savęs, susitvarkant su savo vidumi, susitvarkant su savo mityba, įsivedant normalų fizinį krūvį, sveikai mesti svorį. Taip pat, aišku, yra ir daugybė preparatų, kurie padeda mesti svorį, bet mes su tokiais dalykais linkę nelabai draugauti. Nebent jeigu tai yra reikalingi, na, tokie nežalojantis visiškai organizmo, sakykime, kaip vanduo, viena kita vaisto žalinė tabletė padedanti, sakykime, kad lengviau tuštintis būtų, jeigu yra problema tokia. Tai tik tais tokius preparatus mes pasiūlome, bet jokių būdų neperšame ir nerekomenduojame nuolat pastoviai juos gerti. Sakykite, ar moteris, daug moterų kreipiasi dėl tos problemos ir kokie rezultatai? Ko gero, iš darbo praktikos galiu pasakyti, kad atėję visos moteris, pirmiausia, nori būtent būti gražios, o tik po to sveikos. Ir tikrai kartais ateina daug moterų, kurioms matai sveikatos problemų ir bandai jas įtraukti vat, būtent į tą dietos sustatymas ir mankštų planą tam, kad sveikesnės būtų, tačiau joms svarbiausia būti lieknom. Tad taip be abejo atsakymas vienareikšmiškai, kad labai daug moterų kreipiasi būtent dėl lieknėjimo. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums buvome parengę šiam kartui. Rytoj lygiai 18 val. Jūsų dėmesio lauks informacinė laida Mūsų savaitė. Gero vakaro.